Sveiki. Kadangi premjerė Šimonytė ir Seimo pirmininkė Čmilytė dėl dalinės Kaliningrado blokados tyli, o po prezidento susitikimo su krašto apsaugos ministru ir Lietuvos kariuomenės vadu taip pat tyla, visuomenėje klausimų lieka daug neatsakytų, mes šiandien paprašysime šią tokią nerimastingumo užsklandą prasklaidyti buvusio Lietuvos kariuomenės vado, atsargos generolo leitenanto Valdo Tutkaus. Sveiki, gerbiamas generolas. Labą dieną. Na, jau kaip pasakiau, tyla. Iš Seimo pirmininkės tyla, iš ministrės pirmininkės tyla, iš prezidento pusės tyla, nors buvo šiandien ryte susitikę su krašto apsaugos ministru ir Lietuvos kariuomenės vadu, o iš Rusijos pusės sklando grasinimai. Netyla. Netyla, tikrai visiškai netyla. Ir kadangi jokių atsakymų nėra, o klausimų yra labai daug, gal jūs pakomentuotumėt, kas čia vyksta? Dėl to Kaliningrado tranzito dalies sustabdymo, nors yra sakoma, kad tai Europos Sąjungos sankcionuotoms prekėms įvestas tokia blokada tom pervežimui tom prekėm, tačiau Rusija tai priėmė kaip tiesioginę agresiją ir gana grasina Lietuvai. Ar jūs to stebina, kad jie tai priėmė? Bet supranta, manęs tai nereiškia. Bet žiūrėkit, pasaulinėse žiniasklaidos priemonėse, aš visur kiek žiūrėjau, ar ne, pasaulinėse, niekur nesako, Europos Sąjunga įvedė dalinį Kaliningrado tranzitą. Niekur nėra Europos Sąjungos. Visur sakoma Lietuva. Visur tai. Sakoma Lietuva. Na, žiūrėkit, jūs, Gedrė, labai pasakėt, kad kažką išsklaidysiu, reiškia, tai vargiai, reiškia, nes atvirai kalbant. Nu, bent jūs nuraminkit. Taip, bet vat, labai norėčiau nuraminti, bet taip neramiai, reiškia, kaip dabar, nes jaučiu jau 30 metų. Pastarųjų, reiškia, tai yra aišku, kiekvienas turi pats vertinti situaciją, reiškia, tačiau pirmoji vietoj man labai gaila, reiškia, kad yra tyla. Ir toks jausmas, kad nieko neįvyko, reiškia, tačiau iš principo įvyko. Įvyko gana rimtas žingsnis, tai yra Lietuva žengė gana rimtą žingsnį, reiškia, beje, aš vakar klausiau jūsų laidą su gerbiamu ministru Giliu Povilu, reiškia, profesorium, tai matomai geriau išaiškinti teisinių tarptautinių aspektų man tikrai nesigaus, reiškia, negu šitas garbingas žmogus padarė, reiškia, tai bet aš matau situaciją šiek tiek galbūt plačiau, giliau ir išseniau. Tai, žiūrėkit, mes jau su jumis kalbėjom ne kartą. Kada aš stebiu Lietuvos veiksmus, kai kurių, ačiū Dievui, ne visų, bet kai kurių politikų išsireiškimus ir dar kažkokius tai žingsnius, tai matau tokią įdomią tendenciją, kad yra grupė žmonių, vieni užima pareigas, kiti užimė pareigas, kiti planuoja užimti. Nu, vienas žodžiu, sakysim, yra politikos tarpe eilė žmonių, kurie mano požiūriu sistemingai stumia Lietuvą į karą. Tai yra į karinį konfliktą. Reiškia, dabar pradėkim nuo, sakysim, Rusijos agresijos Ukrainoje. Reiškia, iš karto prasidėjo raginimai, kad reikia mums kartu su aljansu stot būtent į kovą ir padėti Ukrainai, nors kiek nebūtų mano simpatijos Ukrainos pusė, bet ten nėra aljansų narė. Paskui atsirado pokalbė apie tai, kad reikia uždaryti oro erdvę ir, taip sakant, pasiūst naikintuvus, tiesa, ne lietuviškus, nes lietuviai neturi, bet vis tiek, reiškia, Lietuva buvo tarptų stumėjų iniciatorių naikintuvus ir įsivelti į oro mūšius Ukrainos teritoriją. Paskui pradėjo eiti kalbas apie karinių išminuotojų, o būtent karinių išminuotojų siuntimą, kas yra tolygų kariuomenės dalyvavimų šitam konflikte. Na, aš jau nekalbu apie tos deblokavimus Ukrainos uostų ir taip toliau, ir taip toliau. Reiškia, nu, ačiū Dievui, blaivas protas vis dėlto laimėjo, reiškia, tas kažkaip tai nuslūko, dabar vat, visai nustebau, kada išgirdau, reiškia, raginimą, kad jeigu Taivano atvejs viesmų jau taip. Ukrainos neužtenka, reiškia, Taivano, tai Lietuva turėtų su kariuomenė, reiškia, išstot, reiškia, irgi Taivano. Kitaip sakant, toks jau, kad nesvarbu kur nors reikia būtinai įsivelti. Ir man čia viena žurnalistė, reiškia, kaip sakė, sako, jūs vadina karo žmogum, tai labai nustebau, nes aš greičiau taiko žmogus, kadangi
mačiau karą, tikrą karą. Taip. Ir žinau pasekmes. Tai yra neskaičiau, o žinau ir mačiau. Ir todėl aš pasiruošęs padaryti viską, kad tik tai to karo nebūtų Lietuvoje. Atleiskit, galima ir atsitraukti kartais, kad tik tai nebūtų karo. Todėl, kad mūsų tauta yra never, nu, nėra verta karo. Va, tai matau va tokius va žingsnius ir dabar mane atvirai kalbant irgi labai nustebino toks žingsnis. Na, ant kiek tai yra Europos Sąjungos sankcijos, aš labai abejoju atvirai kalbant. Nors, aišku, iš mūsų politikų aš tą girdžiu, bet aš girdžiu komentarus ir man kartais susidaro toks įspūdis, kad mes pradžioj kažką tai padarom, o paskui, reiškia, dairomės, kaip čia kiti reaguos, reiškia, kaip, pavyzdžiui, nu, grįšiu prie tos pačios Baltarusijos, nu, labai vertybiškai pasielgėm, tikrai, reiškia, daugiau diktatorių pasaulyje nėra, mums svarbiausias buvo tas, kuris šalia mūsų, reiškia, bet kol jisai buvo, tai man kilo abejonės, ar Baltarusija su diktatorium Lukašenka prieš akiai surizikuotų eiti karinį konfliktą su aljansu. Tai jau dabar tokio abejonių nėra, todėl kad pradėkime nuo to, kad Baltarusijos kaip tokios nėra. Nu, jinai de jure tai kaip yra, o de facto tai Rusijos gubernija. Ir Lukašenka ten jau nieko nesprendžia, ten jau sprendžia kitas žmogus iš Maskvos. Ir atitinkamai, jeigu, reiškia, toks sprendimas būtų konflikto, tai kad tankai ateitų, reiškia, tie, kurie beje nebe mūsų pastangų šiandien ir yra, prie mūsų sienos. Sakysim, mes vertybiškai pakovojom, padarėm. Aš kaip kariškis mėgstu pamatyti rezultatą. Tai koks rezultatas? Lukašenka, kai buvo valdžioj, taip yra, taip ir tebėra, tik tai tiesa, jisai dabar jau nieko nesprendžia. O Baltarusijos opozicijos jau nebėra. Gal ne kažkur tai yra, reiškia, bet labai, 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 jau labai giliai pogrindį. Reiškia, ir rusų tankai yra prie Lietuvos sienos. Tai vat rezultatas. Ir klausimas mano iškilo toks, ar tai stipriai pastiprino mūsų, sustiprino mūsų saugumą. Mano manimu, kad tai mūsų saugumą metė keliais dešimtmečiais atgal. Ir grėsmė atsirado ženkliai stipresnė, nes jeigu dėl Baltarusijos aš asmeniškai abejojau, tai vat dėl Rusijos aš nebejoju. Tai vat tas žingsnis buvo padarytas. Dabar, kada kalbam apie Kaliningrado tranzitą, tai aišku, savaime, aš, nu, kavos nėra, tai tiršiu irgi, tai sunku spėti, aišku, savaime, bet atsakykit, o jūs abejojat, kad atsakas bus? Aš ne. Atsakas bus. Ir neabejotinai bus. Ir manau, kad atsakas bus rimtas. Ir kas įdomiausia, atsakas bus ne todėl, kad Rusija negali aprūpinti Kaliningrado jūros kelių. Tuo labiau, kad žinom, Sankt Peterburgė yra labai rimtas uostas, labai didelis, galingas, kuris gali krauti viską ir atatinkamai gali nukreipti į Kaliningrado uostą, kuris tada apkrautų ir uostą dar papildomai. Tai yra Rusijai principė tas bėdos nesudaro. Bet ar jie taip nusivalys? Ir paliks tą, kitaip sakant, nu gerai, jūs uždarėt, mes radom kitą kelią. Kitą kelią jie taip ar taip ras, bet atsakas bus. Ir dabar iškyla klausimas, koks tas atsakas bus. Mes žinome iš Rusijos žiniasklaidos, kad jau yra sukviesta taryba, kad Rusija vertina, kaip pasakė, vertina situaciją, kelias dienas vertins, kiek dienų nieks nežino, iškyla, nu, aš galvoju, iki savaitės, daugiau, ilgiau nevertins. Ir toj taryboj yra užsienio reikalų ministerijos žmonės, ekonomikos ministerijos žmonės ir gynybos ministerijos žmonės. Tai jeigu būtų kalba tik tai apie kokį nors politinį arba ekonominį atsaką, tai gynybos ministerija ten nėra ko daryti. Reiškia, matomai, sprendžiami ir visi įmanomi variantai arba jų kompleksas. Sunku pasakyti. Tai vat šita situacija man šiandien kelia nerimą. Ir labai gaila, kad to nerimo nekelia mūsų valstybės vadovam. Nes, kaip jūs teisingai pasakėt, kažkaip tai visi tyli. Nuo šeštadienio visi tyli. Nėra išaiškinimų, tai kokiosgi tos sankcijos konkrečiai. Ką konkrečiai Europos Sąjunga patarė arba nurodė? Ten parašyta konkrečiai, na, parašyta taip, kad yra draudžiamas tų sankcionuotų prekių transportavimas ir eksportas.
O apie tranzitą ten kas nors parašyta? Žodžio, ne, nu, to tai, nebuvo. Matot. Nu, matot, ką aš daryčiau rusų pusėj? Atvirai, gal aš labai dažnai mėgstu taip. Save pastatyti į priešininko taip. Pusę, tam, kad suprast, iškia, tai nebūtinai, kad jie taip darys, iškia, bet Rusijos pusėj, Rusijos vietoj greičiausiai, ko galima tikėtis, kad jie neskubės laivų pasiūsti į Kaliningradą, į Karaliaučiaus sritį. Kad jie patys padės sudaryti sudėtingą ekonominę situaciją. Ir kad jie visam pasauliui parodys, kad Lietuva atlieka Karaliaučiaus srities blokadą, kaip savo laiku naciai blokavo Leningradą, pavyzdžiui. Nenustepsiu, jeigu atsiras tokių palyginimų. Ir nenustepsiu, jeigu pradės kelt klausimą dėl grėsmės savo nacionalinio saugumo. Ir nenustepsiu, jeigu pradės klausimą kelt dėl deblokavimo. Gal mūsų politikai mato kitaip, daug dievė, kad taip nebūtų, bet kas šiandien gali paneigti, kad toks scenarius iš principo yra įmanomas. Aišku, prisiminkim Ukrainos karą, nei vienas ekspertas, man pažįstamas ir nepažįstamas, beje, irgi nenumatė galimybės masinio polimo, ta, kas įvyko vasario 24. Aš irgi kaltas, aš irgi... Nu, net nebuvo galima įsivaizduoti, kad taip galima. Neįmanoma, todėl, kad nu, niek, jokius vartus, jokius rėmus tas ir priežasties tai nebuvo, atvirai kalbant, skirtingai nuo šios, nuo mūsų situacijos. Bet vis dėlto jisai įvyko. Ir aišku, logikos iš Rusijos pusėj pradėti karinį intervenciją prieš NATO alijansą. Nes aš kaip tikėjau penktų straipsnių, taip ir tikiu, tik tai galėsim paskui truputį pakalbėti apie tą, kaip jisai taip. Veikia. Reiškia, tai, bet, reiškia, kaip tikėjau, taip ir tikiu ir kaip nebejoju, kad alijansas už Lietuvą kovos. Lygiai taip pat, kaip kovotų už Vokietiją, Lenkiją arba bet kurią kitą valstybę. Reiškia, tai klausimas, ar tas reiškia, tik tai mums labai stipriai padės. Reiškia, tai va. Bet nežiūrint to, tai atrodytų, kad logikos jokios rusam pult Lietuvos kaip ir nėra. Tačiau Ukrainos irgi nebuvo logikos pult. Taip, kad, žinot, aš kažkada tai pasakiau, tugi labai negerą žodį sakau, kaip beždžionė su granata. Tai tu nežinai, reiškia, kaip ta granata sproks, mes, ne mes, sproks, nesproks. Tai šitoj situacijoj atmest galimybės karinės intervencijos aš nedrįščiau ir galbūt tada iškiltų klausimas, kągi mes darom. Nes ko aš pasijaustu mūsų politikoje, šios dienos politikose, reiškia, tai man toks jausmas, kad mes pradžioj padarom, o paskui reiškia, prašom pagalbos, solidarumo ir taip toliau. Nu, pavyzdžiui, Taivanas, paimkime. Nu, labai demokratiškai tikrai Taivanas, ot, jie tiesa patys nepriklausomybės neskelbė, jeigu aš neklystu. Ne. Nu, bet mes juos atidarėm atstovybę, rezultate ko Kinai atreagavo. Ir matomai, jeigu būtų kariškiai priiminėję šitą sprendimą, arba tie žmonės, kurie priiminėję kažkiek tai būtų susipažįstami su planavimu, tai jie matomai būtų numatę galimas pasekmes. Ir kas paskui mes ant viso pasaulio reikiam, kad taigi neteisėta. Kinija elgiasi su Lietuva neteisėtai. Ir nesiginčinu, nu, neteisėtai, nu ir ką, Kinam nuo to labai parūpo. Tada mes kreipiamės jau iš karto į Europos Sąjungą, paprašėm, kad Europos Sąjunga įvestų sankcijas. Kur tos sankcijos? Ką Europos Sąjunga padarė prieš Kiniją? Atleiskit, bet man susidaro įspūdis, kad mes likom ten vieni. Šiandien, na, užsienio reikalų ministras aiškino, kad tai yra Europos Sąjungos sankcijos, kuo aš asmeniškai abejoju. Taip, o jo viceministras Adomėnas, ar ne, tokį interviu žiniasklaidai davė, kad šiuo metu laukiame Europos komisijos išaiškinimo dėl Europos sankcijų režimo taikymo Kaliningrado prekiniam tranzitui. Nu, tai jeigu, aiškia, tai, jeigu laukia išaiškinimo, reiškia, jie nesikonsultavo, atleiskit, viceministras ne apie mūsų kažkoks kalba, reiškia, tai šitoj situacijoje gaunasi, mes žengėm žingsnį, nežinia kodėl, reiškia, bent jau paaiškintų tautai kodėl. O dabar konsultuojamės. Ką dabar daryti? Aš noriu paklausti, o su NATO mes konsultavomės? Aš noriu paklausti, ar čia reikia tokiais atvejais su NATO konsultuotis, ar čia užtenka, kad čia na, prekinis tranzitas krovinių ir čia... Valstybė nėra įgaliota, tikrai neįgaliota, nėra įpareigota kiekvienam savo žingsniui konsultuotis su NATO arba su Europos Sąjunga ir taip toliau. Reiškia, nu, vis tiek mes esam suvereni valstybė, ačiū Dievui. Tačiau, jeigu mes gyvenam komandui ir jeigu kiti didesni dėdės mum garantuoja gynybą,
Savo žmonėm, beje, amerikiečiais, vokiečiais, britais, savo kareiviais jie garantuoja gynybą. Tai Lietuva turėtų mano požiūriu taip elgtis, kad jų neįtraukt į tą konfliktą, jiem nežinant, už jų nugaros. Aš atleiskit, paminėsiu karikatūrą, kada prezidentas Bušas buvo Lietuvoj, tai turėjau džiaugsmą su juo irgi pabendrauti, tikrai labai įdomus žmogus ir man labai patiko. Reiškia. Ir jis tada pasakė istorinę frazę, kad nuo šiol Lietuvos priešas bus ir Amerikos priešas. Ir sekančią dieną laikraštį išėjo karikatūra. Stovi toks didelis Amerikos kareivis, reiškia, su ginklu toks tikrai įspūdingas, o jam lygiai iki bato viršaus stovi mažas lietuvių kareivis. Rodo į viršų ir sako, reiškia, kad nuo šiol, kas bus mano priešas, bus ir jo priešas. Aišku, tai vat, nenorėčiau, kad mūsų valstybė taip elgtųsi. Kiekviena valstybė reiškia, turi elgtis atsižvelgiant į savo pajėgumus, į savo galimybės ir atleiskit į savo vietą. Vietą savo reikia žinoti. Mes lygiaverčiai partneriai su bet kuo kitu, tačiau matyt kariniam konflikte nelabai vienodai dalyvausim. Taip, kad vat, šitoj vietoje aš manau, kad reiškia, prieš žengiant tokį žingsnį, kuris de facto neeliminuoja galimybės karinės agresijos, daryta be NATO partnerių sutikimo būtų daryti buvo negalima, mano manimu. Nors galbūt gavo tokį sutikimą, nors abejoju. Ta tyla matyt daug ką pasakanti, nes jeigu, įsivaizduokit, būtų gauti sutikimai, čia tikrai čia Europos Sąjungos nurodymų, stabdomas tranzitas, iš NATO partnerių sutikimas, tai čia turbūt Nausėda su Šimonyte ir Čmilyte nuo šeštadienio jau būtų komentavę visą tai. Matomai. O iki dabar, žiūrėkit, prezidentas susitinka su krašto apsaugos ministru, su kariuomenės vadu ir jokio komentaro, absoliuti tyla. Nu, iš kariuomenės vado komentaro tikėtis naivų, reiškia, todėl, kad jisai negali savo leisti tokio dalyko. Prezidentas turi, matot, jeigu tas būtų viskas, bet čia pagrindinis žodis yra jeigu. Taip. Tai jeigu tas būtų daroma civilizuotai, kaip normalioji valstybė, demokratiškai, tai yra, visuomenė būtų informuota apie tai, galų galia pati Rusija būtų matoma iš anksto informuota, būtų garsiai pasakyta, kad taip yra toks ir toks paketas, jeigu aš neklystu ketvirtas, buvo įvardintas liktai kažkur žiniasklaidoje ketvirtas. Tai jeigu žinklis dabar jau šeštas yra, dabar jau šeštas, tai dabar kažkaip ketvirtas, tai kodėl jo iki šiol, čia man daug klausimų, kodėl iki šiol nieks nekalbėjo apie jį, reiškia, dabar staiga, nesvarbu, kodėl ašgi ne politikas. Tai, reiškia, būtų aiškiai pasakyta, kad yra Europos Sąjungos nurodymas galų gale, arba primiktinė rekomendacija, reiškia, nors, reiškia, ir taip toliau, ir kad Lietuva vykdydami tokį ir tokį Europos Sąjungos tarybos sprendimą, priima tokį sprendimą. Kitaip sakant, mes priimam sprendimą, vadovaudomėsi Europos Sąjungos sprendimu. Dabar paaiškėja, kad mes nežinom, ko mes vadovaujame, bet tik tai laukiam, kaip jį išaiškins. Dar visi laukiam, ar taip, ar taip, bet profesorius Gilys vakar išaiškino man labai aiškiai. Man, pažiūrėjau, buvo labai aišku, aš kada paklausiau, kai profesorius Gilys išaiškino, atleiskit, žmogus yra profesorius, žmogus buvęs užsienio reikalų ministras, tai yra pas jį ir žinių, ir patirties, ir protas savo vietoje, ačiū Dievui, reiškia, tai iš jo aiškinimų aš taip supratau, kad kaip ir nėra jokių, reiškia, tokių sankcijų, reiškia, kad jos nelabai galioja tranzitų, reiškia, galbūt mes padarėm savo žingsnį, tada klausimas kitas, ar mes jau esam pasiruošę pasekmėm. Kaip mes abu su jumis sutarėm, kad pasekmės bus. Nežinom, kokios, tai duok dieve, kad būtų diplomatinės arba ekonominės. Tai ar mes jau pasiruošę tom pačiom ekonominėm, tom pačiom nedaug dieve karinėm, ar jau, reiškia, pas mus pervesta kažkas tai į kažkokią tai kovinę parengti, ar jau, reiškia, pradedam mobilizuotis, ar dar laukiam. Aš nežinau, tai čia yra, bet kokiu atveju, tai yra ne kariškių klausimas, tai yra politikų klausimas. Kariškiai savo darbą padarys, bet sprendimas turi būti priimtas politinis. Tai dabar kol kas aš taip įsivaizduoju, kad Lietuvos žmonių dauguma yra tokioj, nežinioj. Absoliučioj. Tipo, mes vo tokie nugalėsim. Pradžioj drakoną, dabar mešką nugalėsim, dabar ką dar nugalėsim, tai nežinau. Reiškia, ir vat mes. Tai vat klausimas, ar mes nugalėsim? Alijansas nugalės, ar mes nugalėsim? Reiškia, kad nugalėti reikia. Taip, bet matomai metodai turėtų būti šiek tiek kiti.
Štai jūs kalbėjote apie nacionalinių interesų apsaugą Rusijoje, ne, kad tai gali pasakyti, kad jų ten nacionalinių interesų apsauga, jie jau prabilo, išplatino jų užsienio reikalų ministerija pranešimą, kur sako, kad jeigu artimiausių metų krovinių tranzitas tarp Kaliningrado srities ir likusios Rusijos federacijos teritorijos per Lietuvą nebus visiškai atkurtas, tai Rusija pasilieka teisę imtis veiksmų savo nacionalinių interesų apsaugai. Na, o šiandien tenai lankėsi Karaliaučiuje Rusijos saugumo tarybos sekretorius Patruševas ir pažadėjo labai greitą atsaką. Nu, tai kaip aš ir minėjau, tai praktiškai tai tik tai patvirtina mano žodžius, kad atsakas, aišku, savaime bus. Taip. Ir atsakas bus, principialiai bus atsakas. Iš principo Rusai negali atsakyti, neatsakyti į tokį žingsnį. Klausimas yra koks. Bet tai, kad gynybos ministerija dalyvauja konsultacijose, man asmeniškai kelia nerimą. Taip, taip va, kai jūs pasakėt, kad gynybos ministerija, tai teko stebėti mūsų Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto Seime pirmininko Lauryno Kasčiūno interviu Ukrainos žurnalistams. Tai, žinot, tai, na, čia nieko tokio, jeigu užpuls. Matot, mes pasakė, mes turime strategiją, 2-3 dienos ir pagalba ateis. Nu, 2-3 dienos ar savaitė, ar mėnesis, čia jau kitas yra taip, klausimas. Man čia klausimas va, dėl tų 2-3 dienų, ypač po to, kai tas tranzitas, dalinis tranzitas, dalinė blokada buvo įvykdyta Birželio 17 dieną, o Birželio 16 dieną Facebook'e Seimo nacionalinio saugumo gynybos komiteto pirmininko pavaduotojas Gaižauskas paskelbė, reiškia, tokį įrašą. Ši informacija buvo slepiama aukščiausių lygmenių. Na, ir jisai papasakoja apie pasieniečių profsąjungos ateimą į Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos frakciją. Na, ir vėl apie tai, kad yra 4000 pareigūnų, gauti tik 200 automatų ginklų NATO standarto ir be šovinių. Ir aiškina, rašo tai, kad valdantieji pasieniečius ir nacionalinį saugumą yra palikę likimo valiai. Ir štai, siena parodėm, kokia, Birželio 16 dieną, Birželio 17 dieną dalinė Kaliningrado reiškia, blokada, na ir toliau jau grasinimai iš Rusijos pusės. Ir dar pasieniečių balsi. Taip, ir dar Kasčiūnas mus tada nuramina, kad čia viskas gerai, mes turim strategiją ir 2-3 dienos ir po to ateis pagalba. Aš žinot, norėčiau paklausti gerbiamas Kasčiūnas, kuris tikrai yra įdomus, charizmatiškas asmenybė, jis labai mėgsta daug kalbėti, reiškia, matyti daug išmano. Jis kada nors kur nors tarnavo įdomu, reiškia, jisai bent automatinį šautuvą yra čiupinėjęs, reiškia, ir nežinau, galbūt, reiškia, bet matot, jisai vis dėlto yra Seimo nacionalinio saugumo komiteto pirmininkas, reiškia, bet jisai nepapuola į tų žmonių ratą, kurie gali susipažinti su gynybos planais. Prie visos pagarbos, reiškia, jam ir jo kompetencija. Taip, kad žinot, jisai šito negali. Nuvokt gali, dabar turim strategiją ar neturim, reiškia, tai strategiją turi turėti alijansas. Nes Lietuva viena be alijanso atstovėt prieš Rusijos federaciją pajėgumų neturi. Ir čia nelabai didelė paslaptis. Aš galvoju, čia paklauskite bet kokio praeivio ir jis jums šitą paslaptį pasakys. Nes jeigu imsim tą pačią Ukrainą, stambiausią Europos valstybę su 40 milijonų plus minus, kadangi ten tai su 40 milijonų su milžiškom teritorijom ir taip toliau, tai yra vienas dalykas. O Lietuvoje šiandien daug dėvė 2 milijonai kokie 600, 700, nedaugiau turbūt, reiškia, yra atstumas 400 kilometrų. Dabar skaitant, kadangi dėka, reiškia, mūsų labai, reiškia, vertybinės policijos, mes sėdim Buterbrodo, jo, politikos, reiškia, mes sėdim su muštinio, reiškia, figūrai, tai reikia manyti, jeigu polijimas bus, tai nebus nei iš vienos pusės, o iš dviejų krypčių, kaip minimum, o tai ir iš trijų, o tai dar iš jūros, nežinia, kas ateis. Taip, kad mūsų, reiškia, situacija yra šiek tiek skirtinga. Labai keista, kad toks sprendimas priimtas dabar, nesulaukus Madrido. Juk Madride turi būti apsvarstyta nauja NATO strategija. Madride turi būti apsvarstytas priešakinių pajėgų didumas. Ir mano manimu, kad mes negalim, kaip valstybė, negalėjom tiksliau nusiraminti ir negalėsim po Madrido tol, kol nu, bent jau minimalus skaičius, nes brigada, atvirai kalbant, nu, patikėkit man,
trys divizijos minimum reikalingos tam, kad Lietuva galėtų duoti atkirti gynyboj prieš puolančią Rusijos federaciją. Tai gal skaičiais žiūrovom pasakytumėt, kiek tada mums reikėtų? Nu, kokie 70 tūkstančių žmonių turėtų būti kaip minimum. O brigadoje yra daug dėjo 5. Tai, va, tai, tai šitoje vietoje, taip, brigados buvimas, jisai mūsų galę pastiprintų, tikrai. Nes vien tas faktas, kad NATO valstybė įsivelė į karą nuo pirmo žingsnio, jis yra svarbus. Atitinkamai tas labai ženkliai paspartintų kitų priskirtų pajėgų, bet kol kas tos brigados nėra, ne, jeigu aš neklystu. Ir kol kas ten su tais pajėgumais irgi klausimas. Ir klausimas, ar dabartiniai NATO pajėgumai yra pasiruošę užimti gynybą. Ir rusai nedurniai, jiegi greičiausiai nepradės bombarduoti NATO, tai yra NATO valstybių pajėgų, o mūsų. Nu, kas liečia pasieniečius, tai man dėja susidaro toks įspūdis, kad šiandien tie, kurie atsakingi, nelabai supranta, kas yra valstybės saugumas ir kas apskritai tas per žveris ir su kuo jį valdo. Tai pradėkime nuo to, kad kariuomenė saugumo užtikrinime užima paskutinę vietą. Tai pradėkime nuo to, kad saugumas, tai pirmas dalykas, yra pasverta sąmoninga valstybės politika. Pirmoji eilė užsienio reikalų politika. Kitaip sakant, diplomatai turi atlikti savo darbą. Antras faktorius, tai yra visuotinė tautos valia priešitis. Kiekvienas raiktelis turi turėti savo vietą. Čia mes kalbam ir apie pilietinį pasipriešinimą, apie tą pačią Šaulių sąjungą, apie visus kitus ir apie tos pačius pasieniečius. Taigi ne vakar mes išgirdom šitą, nes regionų frakcijai jau seniai klausimas, ar pasikeitė. Niekas va nepasikeitė, nes birželio 16 dienos susitikimas. Nu tai, mane mokė taip, ir aš taip, kada kariuomenės vadu buvau, taip darydavau. Man, ką galvojat, neišsakydavo pastabų, arba, nenurodydavo, į klaidas, ar ką galvojat, kad nors vienas yra žmogus neklystantis, tai nebūna tokių, tai man irgi yra nurodinėjai klaidas, tai jeigu tu durnas atleiski, tai tu, įsistatai keulės veidą ir sakai, kad aš čia vadas su jūs visi, nieko neišmanot ir darai toliau. Ir tada ta klaida gilėja, kol finalė, pasidaro praraja, kas nors nežūsta. Bet jeigu tu save neskaitai pilnų idiotų, tai tu tada išgirdęs kažką tai, kas yra pasakyta, netgi labai nemalonaus. Kitą kartą tu turi atsisėsti, pergalvoti ir pažiūrėti, kad ar tikrai taip yra. Ir jeigu tikrai taip yra, tai reikia nelaukti ir nepykti ant tų, kurie pasakė, o greitai pradėti tvarkyti reikalus. Nes man, pažiūrėjau, tikrai buvo nuostaba, nes žinau, kad mano laikais pasieniečiam buvo kreipiama pakankamai dėmesio. Ir jeigu imtumėm ginkluotę, tai tiek pasieniečiai, tiek kariuomenė turėjo pakankamai panašią ginkluotę, bent jau, procentualiai, jeigu imt. O jeigu dabar iš vienos pusės mes kariuomenį skiriam, 2% plius, ir ačiū Dievui, kas skiriamės, minėjau, Napoleonas labai gerai taikliai pasakė, kas nemaitina savo kariuomenės, maitina svetimą. Tai man labai nesinorėtų rusų maitinti. Tiesa, man turbūt ir netektų. Tai šitoj vietoj, tai, kad pasieniečiai užmiršti, tuo labiau, kad atleiskit, migrantų krizė, siena, kada kaip tik jie turi būti irgi smaigaliai kampo, jie tokioj situacijoje, ir jie irgi turi pagal gynybinius planus, aš to nebejoju, savo vietą valstybės gynybui, nes jie pirmi stovi. Ir jiegi nebėgs atgal, kelnes pasiraitoja, jie turės stoti ir ginti. Čia ir dabar, tai su 200 šovinių, aš kaip pamačiau nuotraukai. 200 automatų be šovinių. Nu tai va, kaip pamačiau, kad po šiai dienai jie su kalašnikovais vaikšto, tai negera pasidarė. Mes kalašnikų atsisakėm, dar mano laikais pakeitėm į vokiškus. Tai jau kiek metų praėjo, jau trečias vadas po manęs. Tai reiškia, kad pasieniečius nėra, ir tai matomai ne pasieniečių vadų klausimas. Matomai ten tų politikų, kurie tam neskiria. Paklausyt, bet kurio pasieniečių generolo, ar jisai sutiktų gauti modernius ginklus. Tai nežinau, piršto tikrai duočio nukirs, kad pasakyti, kad neatsirastų nei vieną, kuris pasakyti, kad ne. Matomai jie tą klausimą kelia ir ne pirmą kartą.
Ir ne vieną kartą, bet matomai neišgirsti. Taip, kelia į tą klausimą, kad turi ir pakankamai ir neperšaunamų liemenių, ir šalmų neturi, ir vaistinėlių neturi. Ir štai tokioje situacijoje, ar ne, mes išgirstam, kad čia, na, nieko tokio. Nu, štai mes koncepcijas priiminėjame įvairias. Mes turim strategiją, pasak Kasčiūno, reikia nusiraminti, mes turim strategiją ir jeigu kas, tik tai 2-3 dienas reikia atsilaikyti, o po to pagalba ateis. 2-3 dienos dabar nu, tai jūs... čia klausimas, nu, mes tai kas? Nes vat, čia pagrindinis klausimas, mes tai kas? Lietuva, tai Lietuva reikia. Aljansas, ar, po to pagalba ateis. Po to ateis, remiantis kumis, taip sako, kad 2-3 dienos. Tai gal, nežinau, gal yra kažkokie tai super mupia planai, bet šitoj vietoje vėlgi dar kartą pasikartosiu, aš tabė ir Facebook'e savo minėjau, mums reikia užtikrint, ir tai yra politikų darbas, ne generolų. O tai yra mūsų dienos politikų darbas. Tas savo Facebook'e aš klausiu, ar tikrai padaryti namų darbai. Nes atsimenu NATO principą, kad sprendimai yra priimeni kofiterijui. O už stalo yra tik tai nubalsuojama. Negi jūs įsivaizduojat, kad susirenka 30 prezidentų ir pradeda ginčytis. Nu, kam tada tie visi ministrai su visom ministerijom? Tas darbas paruošiamasis, jisai dirba. Reiškia, viršūnių susitikimas kas 2 metus. Tai yra 2 metus jisai ruošiamas. Valstybės derasi dvišališkai, daugiašališkai, neko formatė, reiškia, dvišalės. Ir tai yra tie krašto apsaugos ministerijos politinės vadovybės dalies klausimas, ne karinės. Nes ne kariuomenės vadas dėl to derasi. Reiškia. Tiek urmo darbas pagrindinis. Ir jeigu yra paruošta, tai mes matomai sulauksim prezidento Nausėdo su aukštai pakeltą galvą, kad jau rytoj bus kaip minimum brigada, o tai ir divizija, kad amerikiečiai atves savo kodinę, tai man labai norėtųsi matyti čia amerikiečius. Aš kažkaip tai labai asmeniškai, bet aš jais kažkaip labiau pasitikiu. Tai va, tai, bet jei, kol šito nėra, tai iš kur tos 2 dienos? Gal Kasčiūnas kažką tai žino kitą, ko mes su jumis nežino? Nu, jisai ten mykčio kalbėdamas, tai žinot, pasitikėjimo to kalba tikrai nesakė. Tai žinot, 2-3 dienų net iš Lenkijos atvykti būtų problematiška. Nes pradėkime nuo to, kad tam, kad dalinys nusiimtų ir pradėtų važiuoti, jis turi būti 100% komplektuotas. Jis turi būti 100% komplektuotas. Tada jisai gali nusiimti per kelias valandas, dar nuvažiuoti per kelias valandas, paskui dar gynybą užimti kelias valandas ir taip toliau. Tai vat tų 100% komplektuotų dalinių yra labai mažai pasaulyje. Ir NATO kontekste irgi, aš tik tai žinau vieną valstybę, kur 100% tai yra Niderlandai. Jų filosofija yra, pas jos yra prof tarnyba ir pas jos jokių mobilizacijų nėra, jų kariuomenė 100% komplektuota. Jie turi tiek, kiek jie skaito reikia, bet viskas yra komplektuota. Jie gali nusiimti ir važiuoti. Na, bet kitose valstybėse, nu, patikėkit, ne taip pigų laikyti 100% komplektaciją. Reikia dekomplektuoti. Pirmas dalykas, reikia organizuoti nuvykimą, reikia atlikti maršus vienokius, kitokius ar trečiokius, jam priklausomai kaip važiuoti. Taip, kad 2-3 dienos techniškai man kažkaip, tai va čia žinot, kaip tam anekdote, nelabai susieina, bet galbūt ponas Kasčiūnas kažką tai kitą žino. Man tik tai klausimas, ar tie, kurie stumia mūsų valstybę į karinius veiksmus, ar jie tikrai patys yra pasiruošę gintis? Ar jie tikrai atsisėsi tuos apkastus? Bet man toks kyla negeras įtarimas, kad vargu. Kad mūsų tie vat, stumėjai ateis į apkastus ir sėsis. Nu, geriausia atveju, kur nors bunkerį galbūt vadovaus, nežinau. O gal, nu, čia yra dabar raminama, neva tik nėra čia kreipti dėmesio Lietuvoje ir Europos Sąjungos, yra NATO narė, ir čia ko pergyventi, bet žiūrėkite. Kas tikėjo, kad užpuls Ukrainą, ar ne? Tai, o jeigu, taigi, nuo 2014 metų ir Rusijos opozicionieriai, ir žurnalistai, ir politologai, ir kurie yra net išvykę į vakarus, kiek jie akcentavo vieną dalyką, kad Putinas nori išbandyti, kaip veikia NATO 5 straipsnis. Putina... O kas dabar gali paneigti, kad vat, paims ir išbandys? Sako, NATO negali. Nu, žinot, Putinas gal ir nori, man labai keista, kad man susidaro įspūdis, kad pas mus kai kurie labai nori tai va, išbandyti. Taip. Tai, padėti gal išbandyti visko Putinai. Gali būti, žinot, ta prasme, kad, žiūrėkit, Putinas žaidžia jau seniai va bank.
Pradėkime Sakartvelo klausimą, reiškia, kuris, reiškia, ten, sakysim, su Osetija, su Abchazija, reiškia, buvo viskas su tuo. Paimkim Moldovą Priednestrę, reiškia, tas klausimas irgi yra. Paimkim galų galę tą patį Kazakstaną, kur vat, dabar vat, neseniai buvo įvyko įvykiai ir buvo prademonstruota reakcija greita ir beje labai operatyvi. Paimkim, reiškia, Sirijos klausimus, reiškia, kitaip sakant, kada mes žiūrim, ką daro Putinas, tai susidaro man toks įspūdis, nors aš sakau, nesu politologijos ekspertas, kad Putinas demonstruoja pasauliui savo jėgą. Ir mes jau prasišovėm, tame tarpe ir aš, reiškia, kada vertinom Ukrainos invazijos pasekmes. Reiškia, tikrai buvo susidaręs įspūdis, kad jeigu ne šiandien, tai rytoj Ukraina kontratakuos. To kol kas dar neįvyko, reiškia. Bet čia aš ne Ukrainą kaltinčiau, reiškia. Nes aš kada dabar žiūriu, kas darosi, tai man toks negeras toks kvapas eina, reiškia, nuo vieningos Europos Sąjungos. Vieningos kabutėse. Taip, nes ar nėra taip, reiškia, kad Ukraina pradedama spausti, kur, reiškia, nebereikalo, Kissingeris pasakė, nors aš žinau jo garbo amžių, bet jau minėjau vieną kartą, tai jisai Kissingeris vis dėlto, jis netutkus ir ne Landsbergis. Jo politikos tūzas. Jo, jisai toks žmogus, kurio ignoruot pozicijos nelabai galima būtų. Vėlgi Makrono tokie pasisakymai tam tikri, reiškia, kurie praslysta apie veidą, apie ten dar kažką, tai Vokietijos pozicija irgi tokia, reiškia, yra įdomi, reiškia, ir tipo duosim, bet tai klausimas, tai kodėlgi dabar tie žmonės neruošiami, taigi Ukraina nežino šitos ginkluotės ir tam, kad aš buvau, reiškia, žiūrėjau, kaip ta haubisa 2000 atrodo ir kiek laiko reikia paruošti jos įgulai, taigi ne per vieną dieną, reiškia, patikėkit, tai jau jeigu įsivaizduoju, kad jeigu planuoju, tai jau šiandien turėti pilnų tempų mokymas visų. Tai yra ne 6 haubisų, ne 10 haubisų, o visų tų kelių tūkstančių haubisų, kurios turėtų ateiti. Kodėl eina kalba apie tai, kad tankų negaus? Kodėl eina kalba apie tai, kad šturmo aviacijos negaus? Nes valia kariaut ir atsiimt savo žemę Ukrainoje yra, ir Ukrainos tauta yra pasiruošus. Ir jie šiandien guldo savo gyvybės dėl to. Klausimas, ar ta valia yra pas mus? Mes dažnai kalbam apie tai, kad reikia Rusiją nubaus, bet klausimas kažkodėl tai nebaudžiam, nes mes turim valstybę, kuriai užpulta, mes turim žmonės, kurie yra pasiruošę, mums tik tai reikia padėti jiems ginklais. Ir kažkaip tai, va čia va, kažkaip tai einasi, dabar tankų duosim, tankus neduosim. Jūs man, ponia Gedra, pasakykit, kodėl duodami salvinės reaktyvinės artilerinės sistemas, kartu yra pasakoma, kad neduosim ilgo nuotolio sviedinių ir nedrįski šaudyti Rusijos teritoriją. Jau aš sėdžiu ir galvoju, kodėl Rusas, kuris yra okupantas ir orka, reiškia, ir kaip jis nori, taip ir vadinkit, gali šaudyti Charkovą, Kijevą, Severodonetską, ten bet kokį kitą miestą, reiškia, kodėl gali žudyti civilius žmones, kodėl gali žudyti vaikus, o ukrainiečiai atsakyti. Aš suprantu per miestus, bet kodėl negali ukrainiečiai atsakyti per logistikos punktus, per reiškia, maršrutus, per susitelkimo rajonus. Tai yra ten, kur jie ruošiasi ateiti į Ukrainą. Reiškia, šito jau negalima. Reiškia. Dabar iškyla klausimas, o tai kaip su Krymu? O tai aš girdėjau kažkius paaiškimus. Taip, mes suprantam, kad Krymas yra Ukrainos, bet mes suprantam, kad ten dabar rusai. Tai palaukite, tai į Krymą ukrainiečiai galės šaudyti ar negalės? Krymą galės atsiminėti ar negalės? Ir panašu, kad nelabai galės. Reiškia. Tai vat šitam kontekste, sakyčiau, reiškia, vat tas noras nugalėti Rusiją, man atrodo, nu, toks slidokas atvirai kalbant, reiškia, ir aš jau šiandien tokio didelio optimizmo neturiu, kaip turėjau anksčiau. Kaip turėjo to anksčiau, jo, reiškia, nes tikrai nebejojau, reiškia, bet aš ir nebejojau, kad vakarai nenusigręš. Bet ar nebus taip, kad irgi sakys, na, bet jau mes suprantam, kad Suvalkų tas koridorius yra Lietuvos, bet... Ne, vargiai, reiškia, matot, nu, žiūrėkit, čia vėl spėkim, nu, aš vėlgi dėja, gal aš vėl apsiriksiu, nedaug dėvė. Aš tikrai tikiu 5 straipsnių, aš jau minėjau ne kartą, aš jo tikiu ne todėl, kad kažkam tai ten vakaruose rūpi Lietuva arba Estija, pavyzdžiui. Aš tikiu todėl, kad vakaram patiem
netgi senosiom NATO valstybėm, NATO reikalingas kaip oras. Reiškia, negali jie be NATO šios dienos gyvenime ir šios dienos pasaulyje, kur tu grėsmių, reiškia, iš visų pusių lekia, reiškia, ir kur tu nežinai, iš kur atskris. Tai vat tas alijansas šiandien yra vienintelis, kito nėra. Ir atatinkamai to alijanso vienybė yra labai svarbi. Ne tik tai Lietuvai, bet ir taip pačiai Vokietijai. Ir dabar mano giliu įsitikinimu, kad jeigu Lietuvos atžvilgių, daleiskim, nedaug dėvė, nesuveiktų, alijansas ilgai neišsilaikytų. Nes ta pati galų galia rytų Europą, vidurio Europą, tai jau kam? Nes alijansas nėra uždyka. Mes ten mokam pinigus, mes dalyvaujam kaip alijanso valstybės alijanso operacijose, reiškia, mes dalyvaujam bendroj gynybui, mes vykdom tos galų galia fos golus vadinamus ir taip toliau, mes daug turim įsipareigojimų alijansui. Tik tai su vienu tikslu, kad kada ateis laikas, nedaug dėvė, kad alijansas įvykdytų penktą straipsnį. Tai jis taiga nesuveiks. To labiau, kad jau suveikė vieną kartą, kada terorizmui buvo paskelbtas penktas straipsnis, kada buvo arti Turkijos atvejis, atsimenant, kada turkai numušė rusų lėktuvą, reiškia, tai iki penkto nedaėjo, bet ir neteko, nes greitai viskas pasibaigė. Ir pomidorų karą taip nusirito, nes alijansas parodė savo dantis. Tai šitoj vietoj aš nebejoju, kad alijansas parodys. Klausimas yra kitas. O jūs norit, reiškia, kad Vilnius atrodytų maždaug kaip Charkovas. Nes jeigu prasidės karo veiksmai, jeigu prasidės, tai jie aiškiai prasidės analogiškai, kaip prasidėjo Ukrainoje. Tai yra masinis, raketinis, aviaciniai smūgiai per mūsų tėvynę, per mūsų žmonės, per mūsų miestus. Ir paskui įsiveržimas, reiškia, tai Lietuvos kariuomenė be abejo priešinsis, kiek galės, reiškia, visuomenė priešinsis, kiek galės, ir be abejonės tam yra pagrindu tikėt, nes aš jau nekartą sakiau, Lietuvos žmonės priešinsis, todėl kad jie gins ne Seimą ir ne vyriausybė, reiškia, jie gins savo, atleiskit, ir ne genderius, reiškia, jie gins savo mamą, o tėvas gins savo, aš ginsiu savo sūnų ir savo anūkę. Ir savo dukrą. Nes ir ginsiu, jeigu reikės, nes aš žinau, už ką aš kariausiu. Ir už tą kariaus kiekvienas dauguma Lietuvos žmonių, reiškia, ne už Seimą. Tai dėl šito abejonių, kaip pas mane, irgi nėra. Reiškia. Tačiau klausimas yra tame, kad nebejotinai karo pradžia Lietuvai kainuos labai brangiai. O kaip jau minėjau, kadangi aš mačiau, ką reiškia karas, tai aš nenoriu, kad mūsų žmonėm, kad tektų patirt ir pamatyt tokius momentus, ką mato šiandien Ukrainos žmonės. Na, teko skaityti tokių palaikančių komentarų, kad žinomų žmonių, kad palaikančių vyriausybės veiksmus dėl krovinių kur tranzito to užblokavimo į Kaliningrado sritį. Kad sako, čia yra labai gerai ir jeigu čia prasidės, na tokio... Jeigu karas, tai dar geriau, tai, nereiškia. Tai čia, nes dabar yra vienintelis momentas patvarkyti tą Putino režimą. Ir kam nepatinka Lietuvoje, tai jūs ten pakuokitės ir išvažiuokit, o čia mums reikia ruoštis visuotiniam gynybui. Čia dabar puiki proga šiuo metu būtų susitvarkyti su Putino režimu, kuris dabar nukraujęs yra Ukrainoje. Ir Lietuvoje jau jisai jau žlugtų, nebet laikytų. Tokių komentarų skaičių. Nepykite, jūs taip. Pati save girdit. Aš čia ne, aš suprantu, reiškia, kad ne, tai vat, ar tie žmonės, kurie taip kalba, ar jie save girdi, ar juos girdi Lietuvos tauta. Žiūrėkit, reiškia, paimkim tą niuansą, reiškia, dalėsim Kaliningrado sritį, Karaliaučių sritį, reiškia, vat, tą vat, anklavą, sakykim, reiškia, nenuskandinama lėktuvnešė, kaip ten vadinkit, kaip jūs norite. Kokia strateginė įtaka iš principo tas milijonas žmonių, kuris ten gyvena, turi Rusijos federacija kaip valstybė? Nei ten iškasinų yra, reiškia, nei ten strateginė. Tik tai tuom, kad jisai labai patogioja strateginiai vietoj. Reiškia. Ar Rusija tikrai nukentės, jeigu staiga jo neliks? De facto, atleiskit, nelabai. Įtakos Rusijai neturės. Ir kaip mes minėjom, Rusija turi visas galimybės aprūpintą Kaliningradą, reiškia, per jūrą,
Tas, aišku, kainuos brangiau, reiškia, bet tas yra įmanoma padaryti. Reiškia, ir visai tai klausimas, ar jie tą darys, ar jie išnaudos jį būtent kaip kozirį, būtent kaip reiškia, šitą. Ir jeigu dabar atsiranda tie žmonės, reiškia, įdomu, jie Lietuvoj patys ar Italijoje? Ne, vakaruose. Ai, vakaruose, nu tai. Jų šeimos vakaruose. Reiškia, aš nenoriu žaisti Lietuvų išėjų, reiškia, bet atsimenu, kada buvau kariuomenės vedu. Bet jie čia už labai už tai, kad Lietuva Putiną parklubdytų čia Lietuvoje. Tai palaukit, tam, kad Putiną, aš tikiu, kad jeigu Putinas įsivels į karą su Aljansu, kad jam bus atlaikyti sunku, ko gero neįmanoma. Jeigu Aljansas atsakys visą savo galę. Vėl, Aljansas turi atsakyti visą savo galę ir panaudot visą savo pajėgumą. Tai yra, jau minėjau, ne kartą, reiškia, Kaliningrado sritį turi paimti iš karto. Nelaukti koridoriaus, iš karto paimti Kaliningrado sritį. Iš Lenkijos, iš Lietuvos, iš jūros, bam, dvi dienos ir nėra. Kaliningradas, reiškia, Aljansas turi atsakyti smūgiais per Baltarusijos teritoriją, reiškia, galų galę. Tai vat jeigu Aljansas tokia jėga atsakys, tai Rusijos federacija tikrai neatlaikys. Bet tada iškyla kitas klausimas, ar jie nepanaudo savo strategijos punktų, kuriame yra aiškiai parašyta, kada konvenciniam priemonėm jau nebeįmanoma, mes panaudosim brandolinį. Tai yra pas juos koncepcijai. Saugumo koncepcijai parašyta, kad jie neatsisako pirmo smūgio brandolinio. Tada mes atsakysim, tada jie atsakys. Klausykit, nu, mes galim dasižaist. Tai šitoj vietoj tiem karštom galvom, ypatingai jeigu jie ten kažkur gyvena toli nuo Lietuvos, noriu atsakyti vieną, kad reiškia, reikia suprast, ką jūs siūlot. Supraskim dar kartą, kaip aš minėjau, kad pirmas smūgis bus žiaurus. Paimkim Ukrainą. Taip. Nu, taigi rusai konvencijų jokių nesivadovauja jo. Jiem tas pats, ir civilis žmogus, ir vaikas, ir senelis, ar miestas, ar gynybinis rajonas, reiškia, smūgiai per Vilnių, per Kauną, per Klaipėdą, per kitus miestus, jie tikrai bus. Tai mes šitą norim? Aš ne. Ir šitoj vietoje aš kodėl ir išsakau tam tikrą kritiką mūsų politikam, todėl, kad pas mane susidaro įspūdį, kad yra tokia grupė žmonių, kuriem labai patinka tą, ką sako, ir aš pas galbūt labai norėčiau, kad Rusija būtų parklubdyta. Ir ją galima parklubdyti, kaip per Ukrainą, bet kaip matom, kažkaip tai neklūsdo. Kad jau į Lietuvą, ne, sukasi. Jau dabar sukasi viskas. Į Lietuvą, reiškia, tai ir aišku Rusijai įsivėlus Ukrainai. Ir aišku, šansas nėra didelis, kad jie pabandys penktą straipsnį. Bet jis nėra didelis, bet jis yra. Dabar dar kartą grįžtų, reiškia, pats sakiau, prieš dvi paras, prieš karą Ukrainoje, kad šansas, kad Rusija masiškai atakuos Ukrainą, yra labai nedidelis. Taip, taip. Sakiau, pripažįstu, kaltas. Tiesa, man ramiau, kad aš nepažįstu nei vieną ekspertų, kuris sakė, kad jis didelis. Taip, taip. Tai dabar aš irgi sakau, šansas nėra didelis. Bet tada jisai įvyko. Ir kur garantija, kad šiandien neįvyks. Tuo labiau, kad pradėkim nuo to, nu aš ten girdžiu, reiškia, kai kurios komentaros irgi, kad ai, nekreipkit dėmesio, čia Putinas gąsdina. Taip, taip, taip. Gal ir gąsdina, bet man neramu. Gal ir gąsdina, reiškia, šitoj vietoj, reiškia, aš absoliučiai ramiai žiūrėjau, kada ten dūmai pradėjo svarstyti, kad ten nepriklausomybė atšauksim, tai nu, nori atšaukti, nu, man neišau, man kaip Lietuvos piliečiai, nuo to, kad rusai ten kažko nepripažįsta, nei šalta, nei karšta, mus pripažįsta tarptautinės organizacijos, reiškia, jungtinės tautos, NATO, Europa, ir mūsų statusas valstybės nuo Rusijos kažkokio tai atšaukimo niekaip nepasikeičia. Tai va dabar, reiškia, kada, jeigu jie pradės eskaluoti klausimą apie blokadą, jeigu pradės daleiskim lyginti su Leningradu, reiškia, jeigu patys pasistengs, kad ten atsirastų problemų, reiškia, kurias ant viso pasaulio parodyt, man nelabai ramu. O jeigu dar nedaug dėlė provokacija? Žiūrėkit, jau buvo kartą bražuolė, ne? Nu. Buvo?
bandymas kartą. Buvo, aš manau, kad, reiškia, jau, kad aš šitą dalyką tikrai žiūriu kaip į provokacinį, reiškia, iššūkį, reiškia. Ir... Kaip tik tada, kaip prieš išvedant kariuomenį, taip, prieš išvažiuojant kariuomenį, kad sustabdyt, matyt. Taip, greičiausiai dėl, nu, sunku dabar minėti, nes kažkaip tai keistai, kad tyriam, kiek 30 metų tyriam, niekaip neištyriam, reiškia, tai būna, reiškia, tai dėja, reiškia, kada labai nesinori ištirti, reiškia, tai būna, reiškia, tai va. Bet šitoj vietoj visko yra įmanoma, reiškia, ir vėlgi, reiškia, turėkime omeny, kad moralės Rusijos vadovybė neturi. Aš kažkur tai minėjau, reiškia, jeigu aš neklystu, kad čia aš nieko blogo nenoriu pasakyti, reiškia, bet kiekvienas žmogus turi kažkokias tai vertybės. Pavyzdžiui, mane kaip karininką, reiškia, mokė visą gyvenimą, kad vertybė tai yra tavo žodis, kad tu turi garbę, kurią gali prarast, ir tada jau nieko nebeturėsi ir taip toliau. Tai žvalgybos karininko vertybės yra kitokios, jis irgi turi savo vertybės, bet jo tikslas yra gauti informaciją, taip, ir jisai bet kokias, ten moralės nėra, reiškia, jisai turi padaryti viską tam, kad išgaut, užverbuot, reiškia, kažkaip tai, reiškia, prispausti, taip toliau. Vat, pažiūrėjau, aš valgų negalėčiau būti, įsivaizduojat, kad tu gyveni kaiminystėj su žmonėm, bendrauji, geri arbatą, geri šitą, kažką sužinai, paskui eini, prispaudi, reiškia, verbuoji, reiškia, tai, nu, aš taip, nežvalgas, tai nežinau tų visų, reiškia, šitų dalykų. Pakabini bet, žemyn galvą ir sakai, dirbsi man, ar ne? Jo, bet ten visai kita moralė yra, ir todėl, reiškia, tikėtis moralių žingsnių iš Rusijos pusės, matomai nesitikė, reiškia, ir koks sprendimas bus priimtas, aš nežinau. Na, čia taip pat viešoje erdvėje jau sklando tokios kelios versijos, kad šitą Kaliningrado kortą gali būti pasinaudota Madride, bandant išsimušti daugiau negu brigadą, o kitas variantas yra, kad na, čia būtų galima sužaisti su Rusija, jūs atidarot Odesos uostą, o mes atidarom tranzitą į Kaliningradą. Bet tokių žaidimų žaisti turėtų ne mūsų urmas. Žaidimai yra įmanomi politikoje ir globaliai, strategijoje, labai įvairių žaidimų gali būti, reiškia. Bet tai neturi daryti, atleiskit, Gabrielius. Nu, ne jo lygiui, reiškia, ne mūsų valstybės lygiui, kiekviena, reiškia, nes, nu, ašgi sėdėjau už to stalo, reiškia, sėdėjau viršūnių susitarime. Tai jeigu kas nors galvoja, kad ateis į viršūnių susitarimą ir ten pradės derėtis, nu, nebūna taip, reiškia, prezidentai ne tam susėda, reiškia, nors man teko, reiškia, kaip tik vieną kartą, kada prezidentai ilgai negalėjo sutarti, tai buvo būtent dėl Gruzijos ir Ukrainos klausimai, kada buvo, reiškia, nes buvo vis dėlto į viršūnės atėjo, bet nebuvo dadenintas. Tai vat ten pradėt derėtis, reiškia, nelabai priklauso. Jeigu toks žaidimas būtų, tai ne Lietuva jį turėtų žaisti, reiškia, ir tada jau gaunasi, kad ir ne Lietuva čia šitą kaip ir padarė, reiškia, taip gaunasi, nežinau. Tada tik tai mumis naudojasi, taip gaunasi. Nu, tai man labai nesinorėtų, kad mūsų valstybė būtų šachmatų pėstininko pozicijų, nes tai yra labai, aš truputį žaidžiu šachmatas, nelabai gerai tiesa, reiškia, bet tai labai nedėkinga pozicija. Taip. Na, čia... Aišku, sklandų ir tokių nuomonių viešoje erdvėje, kad čia reikia ramintis, kad čia nekelti jokios panikos, viskas čia yra gerai. Čia mes esame Europos Sąjungo ir NATO, tačiau iš kitos pusės prisiminkim Zelenskį, jis sakė, čia nekelkit panikos. Jūs nekelkit panikos, nu, baikit jūs čia kelt paniką, jūs čia išgazdinsit investuotojus. Ir kas paskui patikėjo, kai batis vasario 24 dieną? Ponia, kokie investuotojai, kada pas mūsų iškiria nepaprastoji padėtis? Va, beje, pasakė nepaprastoji padėtis, taigi nepaprastoji padėtis birželio 29 lyg tai jau ir turėjo baigtis. Tačiau kaip jūs dabar galvojat, po tokių... Tai dabar aišku pratęs, net nebejoju. Tai aš norėjau paklausti. Tai, nu, dabar aišku pratęs, nu, aš kai jau vieną kartą minėjau, aš nemačiau jokio pagrindo tai padėčiai įves. Dabar galbūt. Dabar galbūt, nes... Po kai įvykdė tą dalinę Karaliaučiaus srities blokadą, ar ne? Tik tai klausimas, reiškia, ar bus tiesiog įvesta, ar bus atlikti tam tikri veiksmai, kurios privalu atlikti, kad yra nepaprastoji padėtis. Tai taip, kad šitoj vietoj, reiškia, visko gali aišku būti, reiškia, bet, vadat, aš nemanau, kad čia mes su jumis ėjom paniką. Labai yra svarbu, pavyzdžiui, man asmeniškai, realiai suvokti situaciją, iš realaus suvokimo situacijos atatinkamai kur savo planus. Aš kaip minėjau, vis dėlto duodu nedaug šansų
kad Rusija tikrai užsinorės išbandyti penktą straipsnį. Taip, nes to labiau, kad sakau, man tas toks įspūdis susidaro, kad čia mūsiškiai labai nori išbandyti ir pasižiūrėti, kaip gal įsitikinti, nežinau, bet tai ne tas kelias, bet vis dėlto jisai yra. Ir tą reikia suvokti. Ir aš galvoju, kad atsakas bus pagrindė ekonominis, kad bus politiniai kažkokie atsakymai, kurie irgi beje nebus labai malonus. Nu, kas, pavyzdžiui, galėtų būti jūsų nuomonė? Daleiskim, jeigu uždaryta bus Baltarusijos siena. Aklinai, ne? Aklinai. Ir nebus praleidžiamas, nes šiandien mes žinom, šiandien kol kas vyksta tranzitas, mes žinom, kad mūsų autotransportas važiuoja, reiškia, ir taip toliau, ir taip toliau, reiškia. Ir dėja, kaip dažnai kalba, reiškia, o man irgi keista, mes turim persiūrėti į Europą. Tai normalios valstybės, pavyzdžiui, ta pati Danija savo laiku, kada iškėlė klausimą, kad mes būsim komunikacijos centras, tai jie siekia viską tam, kad padaryti rytai, vakarai, šiaurė, pietus, reiškia, kitaip sakant, užsuk savo valstybės. Reiškia, tam, kad gerbuvis būtų žmonių, reiškia, kad ateitų pinigai. Va, mes, reiškia, ten, taip, bet kol kas dėja taip nesigauna ir pakankamai didelė mūsų verslo, reiškia, jeigu paimsim logistikos verslą, aš šiek tiek pažįstamas iš to verslu, tai pakankamai didelė dalis verslo dar tebe dalyvauja, reiškia, būtent, reiškia, rytų, vakarų tranzitį, reiškia, kažką tai veža per Kaliningrado sritį, reiškia, kažką tai važiuoja mūsų, reiškia, fūros, reiškia, važiuoja galų galę, kiek aš žinau, dar iš Kinijos eina kai kurie kroviniai į Kaliningradą, beje, ne į Lietuvą, tai seniai nieko neina. Va, kitaip sakant, verslas dar tebe dirba šitoje sferoje. Tai jeigu uždarys aklinai, aš manau, kad bankrutuojančių įmonių Lietuvoje padaugės. Nors man labai keista, aš dabar, kada klausau per žinių radiją, reiškia, ekspertus, tai su nuostaba džiaugiuosi, reiškia, nes kad vat, pas mūsų ekonomika ženkliai auga. Va, nors žiūriu, geležinkelis link bankroto, uostas link bankroto, paštas link bankroto, bet auga, reiškia. Pas mus sužinojau, reiškia, iš kai kurių ekspertų, kad pasirodo, pas mus žmonės turi labai daug pinigų, atsargas susikaupė, tik tai perka į dešinę. Savo kišenį aš to nematau, reiškia, kitų savo pažįstamų irgi, reiškia. Tai jeigu mes ženkliai augam, reiškia, turėdami tokius nuostolius, tai gal dar ženkliau auksim, jeigu paturėsim logistinius nuostolius kompanijų, kurios šiandien to užsiima, reiškia, nežinau, reiškia, žiūrėčiau atsargiai. Na, kalbant apie šitą situaciją, tai ir norėčiau pacituoti Vytauto didžiojo universiteto profesorių daktarą Gintautą Mažeikį, ką jisai parašė socialiniam tinkle Facebook. Tai, kas dabar vyksta, jau yra arti kazus belli. Formalios priežasties pradėti karą. Na, tai ir žmogus, ir ne kariškis, ar ne? Tai tą patį sako, kad mes jis diskutuojame. Taip, tą patį. Tai aš tik tai noriu pasakyti, kad tokių nuomonių tikrai yra. Ir dabar ką? Ko dabar reikia laukti? Kad kas turėtų, sakykime, šitas padėti truputėlį paaiškinti, praskaidrinti. Nes, pirmoji greičiausiai turėtų būti, vis dėlto mūsų valstybės vadovai turėtų kažkokį tai visiems suprantamą komentarą vis dėlto duoti. Tai kasgi iš tiesų yra ir ką mes darom ir kaip mes ruošiamės. Tai yra pirmoji eiliai klausimas. Antras dalykas, matomai reikia laukti, kokia bus žodinė Rusijos reakcija, nes jinai nebus iš karto, reiškia, aš taip įsivaizduoju, reiškia, nes vis tiek pradžioje, reiškia, rusai pasakė, reiškia, aiškiai, kad jie reaguos, aš nebijoju, kad jie reaguos. Vardėjo kaip tiesioginė agresija į juos, žodį agresija paminėjo, toliau, kad atsakas bus, kad tai kenkia jų nacionaliniams interesams. Jo, tai dabar šitoj, vienu žodžiu, visos prielaidos tam yra. Dabar klausimas išdrys, ar neišdrys. Tai matomai, kaip minėjau, pirmoji eilė turi būti aiškus išaiškinimas, ką daro, kas yra daroma. Aš nežinau, apie ką kalbėjo prezidentas su kariuomenės vadu. Matomai, kažkokie tai veiksmai irgi turi pradėti. Kol jau prisiveriam košės, tai jau reikia pradėti galvoti. Matomai, tam, kam priklauso ir galvoja. Nes aš pažįstu generolo Rupšį ir aš nebejoju, kad jis galvoja. Kad jis, tik tai klausimas, kad jis yra pribotas veiksmuose savo, pagal įstatymus. Tai reikia pasižiūrėti, kad politikai irgi kažkaip tai reaguotų. Na ir jūs teisėjai, dabar laikas yra skambint varpais
Gaila, kad iki to neskambinu, čia kažkaip pas mus, kaip visada, reiškia, jau minėjau tą žodį, reiškia. Bet skambint varpais aliansė ir sakyt, kad vat, kolegos atleiskit prisiveriam. Nu, gal ne prisiveriam, gal pasakyt labai vertybiškai ten, jau kaip pasakyt, tai pas mus tikrai moka. Bet ta prasme, kad reikia su aliansu pradėti diskutuoti šiandien ir dabar apie tai, kad situacija šiandien Lietuvoje nėra tokia paprasta, kaip buvo vakar, reikėt apie tą kalbėti, na ir imtis konkrečių veiksmų galų gale, nu nežinau, reiškia, gal mobilizuotis dar anksti, reiškia, bet vis dėlto pasiruošti veiksmam, realiem veiksmam, ką daryt, jeigu Rusijos atsakas bus kitoks negu ekonominis ir politinis. Kiek procentų jūs duodat, kad gali būti kitoks? Nu, daugiau 10 neduočiau atvirai kalbant, reiškia, bet vis dėlto. Tai nu, matot, žiūrėkit, sutikim su to, kad Rusija lygų Putinas. Tai, sakysim, kaip pasakys, taip ir bus. Reiškia. Kad šitas žmogus yra, sakyčiau, kompleksuotas ir pažeidžiamas. Ir, reiškia, nu, sakyčiau, labai save mylintis ir neatleidžiantis. Irgi yra akivaizdu. Dabar, kada tokia didelė valstybė kaip Lietuva, reiškia, paima šlapią skudurą ir trenkia per veidą, aš manau, kad jų juristai irgi analizuoja situaciją, lygiai kaip mes su jumis šiandien kalbam. Ir aš tikrai ne juristas, nežinau, bet, pavyzdžiui, tą, ką pasakė profesorius Povilas Gilys, tai mane pilnumoj įtikino, kad tai ne visai teisėta. Antras dalykas, jie jau tą Rusą irgi įvardino kaip neteisėta, kaip blokavimą, kaip reiškia visą kitą. Ir dabar ko mes laukiam, kad toks žmogus kaip Putinas dabar nusivalys, nusilenks ir organizuos tiekimą aplinkui. Ne, jisai atsakys, vienareikšmė atsakys, klausimas kaip. Ir jeigu norės surizikuoti tikrai patikrinti penktą straipsnį, reiškia atsakys karinėm priemonėm, reiškia, nors labai norėtų sitikėti, kad taip nebus. Tuo labiau, kad jis irgi turbūt kalba, reiškia, su vakarų pasaulio, reiškia, gigantais, reiškia, ten irgi derasi. Tai smūgio į Europos Sąjungą nebus, ar nesakot, smoks Lietuvą, jeigu kas? Tai kodėl jisai turi palaukti? Palaukit, taigi mūsiškiai ten sako, mes vykdom čia Europos Sąjungos nurodymus, čia sankcijos. Jo, bet kartu su tuo tie mūsiškiai taip sako, kai kurie mūsiškiai, vieni sako, kiti sako, kiti kad lauksim išaiškinimo iš Europos Sąjungos, tai tie mūsiškiai irgi labai įvairiai kalba. Mesgi girdėjom, reiškia, vienas pasirašo laišką, kitas nepasirašo laišką, ir čia kaip ir normui, pas mus, reiškia, apie tai, kad, reiškia, noriu gerbiu prezidentą, noriu negerbiu, irgi kaip po normui, reiškia, tai, reiškia, tokie sprendimai priimami, aš nežinau, pavyzdžiui, ar buvo kalbama su prezidentu, nežinau, reiškia, nes pas mus iki prezidentas atsako, tai galbūt, o galbūt kaip, galbūt kaip konstitucinis teismas išaiškino, reiškia, aš girdėjau, reiškia, nu, gal ir ne taip išaiškino, bet kažkas tai aiškino, kad prezidentas skiria ministrą, bet negali nepaskirti, nu, kažkaip, tai gal ir pas mus čia taip, reiškia, atsako, bet neatsako, tai nežinau, kaip yra, bet šitoj vietoj, bet kokiu atveju, reiškia, nu, politinė vadovybė privalo nešt atsakomybę už savo žodžius. Ir Rusijos pusė irgi analizuoja, jeigu tos visus dokumentus irgi turi, ir irgi analizuoja visus šitos klausimus, ir jau pasakė, kad tai yra prieštarauja. Reiškia, jiem pretekstas jau yra. Tai yra rusai pretekstą savo ir paaiškinimą jau surado. Klausimas, kokį sprendimą jie priims. Tai va šitoje vietoje aš nežinau, bet manau, kad mums laikas ruoštis. O jeigu jūs būtumėt Lietuvoje sprendimų priėmėjęs, ką jūs dabar darytumėt, kokį žingsnį žengtumėt? Nu, jeigu aš būčiau Lietuvoje sprendimų priėmėjęs, tai tokio žingsnio nebūtų. Pradėkim nuo to, reiškia, bet, reiškia, nes čia klausimas yra vis tiek, reiškia, vėlgi, reiškia, nu, sakyčiau, aš ir šios dienos valdantieji, mes šiek tiek skirtingai suprantam apskritai vertybės. Ir man, pavyzdžiui, vertybė yra, tai yra mūsų žmonės, jų gerbimas ir saugumas. Aiškia, atitinkamai aš, aišku, labai gerbiu, reiškia, ir ukrainiečius, ir, reiškia, baltarusius, ir ypatingai Taivano žmonės, reiškia, jeigu Lietuvą apklausim, tai turbūt pusė nepasakys, kur tas Taivanas, reiškia, ir taip toliau. Ir tos vertybės yra labai svarbios, bet vis dėlto yra vertybė man. Tai yra mūsų žmonės. Ir manau, kad ta visa mūsų užsienio politika, mūsų ekonomika, reiškia, mūsų, reiškia, anti tos pačios infliacinės priemonės. Kodėl pas mus infliacija pati didžiausia?
čia, ai, nu, vyriausybė čia neprieko, nu, ką padarysi, reiškia. Ir pas mus pasirodo, reiškia, pinigų pa žmonės pilna, reiškia, ir visa kita. Ir dabar, atleiskit toks linijas nukrypimas, bet aš dabar pažiūrėjau, išaiškiai, man tai patiko, reiškia. Vilniaus meras priėmė sprendimą, reiškia, kad iki sekančių metų birželio mėnesį Vilniuje yra apie 4000, reiškia, būstų kūrenamą anglimį. Tai jie jau nebekūrens. Ir kada paklausiau, kas bus, jeigu jie nepatvarkys, tada baudas bus ir taip toliau. Aišku, lengva priminė, kad tu žinai, kad tu jau nebūsi. O dabar klausau, pasirodė, Niderlandai, Vokiečiai ir Austrija nuėmė apribojimus būtent anglies panaudojimu, todėl, kad kūras labai brangus. Mes tą dalyką padarom. Dabar girdėjau apie labai, atleiskit, sažiningą visuotinį turto mokestį. Ir aš tai primečiau, daleiskim, nu, gyvena, reiškia, žmogus, kuriam buvo 40, daleiskim, kada, reiškia, jisai gynė parlamentą, kuris gynė, reiškia, mūsų bokštą, reiškia, ir stovėjo tenais, ir, reiškia, dabar garbingoj pensijoj užsitarnavo būtą, kur nuo senamestį, daleiskim, arba Žvėrynį, arba dar kažkur tai, ir gyvena iš pensijos. Ir dabar jam aš tai primirčiau, tai ten pas mus tai vos ne iki procentų, ten ir iki dviejų, ten kaip paklausiau, ir kaip gražiai ministrė skaistė, man tai patiko, vat aš ministrė, aš siūlau mažiukus, o vat Vilniaus bankas didelius, žinau, kaip vakar po 3 rublius, bet tokie mažiukai, o šiandien po 5, bet dideli, tai žaidimas tas man kelia nerimą, ir juoką atvirai kalbą, bet aš noriu paklausti, o tas pensininkas sugebės išmokėti. Ar tada pasakysim, nu atleisk, laisva rinka, čiuoškį komunalinę. O tie, kurie kūrena anglim, tai čia bent jau vidutinė klasė, ar jūs matot nors vieną žmogų, kuris, nu, yra vidutinio, lygio, kuris anglim kūrena. Ar jie jau yra pasikeitę tos visus katilus? Tai tie sugebės pakeisti tos katilus. Ir aš kada žiūri šitos visus dalykus, tai gal palauk, tai kur tos vertybės? Ir aš jų nematau atvirai kalbant. Ir tie žingsniai tie patys, kad ir su ta pačia Baltarusija. Tegul nuskaitykit mane labai, tuo, kaip to, ai, dabar girdėjau, vatnikų generolus, nu, tai vatnikų, tai vatnikų, aš tai didžiuojasi, jeigu tikrai šeimų, žmonės, kurie myli tėvą, mamą, kurie kovoja už tai, kad būtų šeima normaliai, jeigu tikrai mane skaito savo generolų, tai man yra labai didelė garbė, bet jeigu, tokie, žingsniai daromi ir atleiskit, jeigu finalė mūsų vertybinių žingsnių rusų tankas stovi prie mano sienos, ir mes su jumis dabar dėl šito turim pergyventi, tai man tokia vertybinė politika atvirai galbūt nėra reikalinga. Reikia vertybės turėti, išpažinti, negalima eiti prieš jas, bet svarbiausia, negalima eiti prieš savo žmonės. O dėja, pas mus kol kas aš patau, kad taip yra daroma. Mes stebėsim, žiūrėsim situaciją ar ne, gal kažkas artimiausiamis dienomis paaiškės. Nu, tai jau tikrai pamatysim. Gal atsiras protingesnių galvų, ne tik tai vien tik tai karštas. Ačiū Jums labai už pokalbį. Ačiū. Taigi šį kartą tiek. Ačiū, kad žiūrėjote. Ačiū tiems, kurie prenumeruojate mus tiek Patreon, tiek Contribee platformose, kur galima ir vienkartinė parama. Ačiū tiems, kurie prenumeruojate mūsų kanalą. O kas dar to nepadarėte, priminsiu, kad tai padarytumėte, jog visada būtumėte informuoti apie naujas laidas. Iki kito karto. Sudie.